saugaus eismo pamokos visiems. Kultūringas elgesys kelyje. Šaligatviu eik dešinę pusę, taip, kad netrukdytum kitiems pėstiesiems. Stotelė – ne žaidimų aikštelė. Autobuso lauk ramiai, nesistumdyk, neišdykauk. Atmink, kad ne tik tu vienas čia stovi. Autobusui atvažiavus, nepulk prie jo. Palauk, kol jis sustos ir duris atsidarys. Lipk pro priekinės duris. Neskubėk, praleisk vyresnius. Neužsiimk pašaliniais darbais. Įvažiuojamąją dalį ženk tik tada, kai netrukdysi transporto priemonėms. Eidamas per pėsčiųjų perėją, neperženk perėjos ribų. Laikykis dešinės pusės. Nedelsk, nestoviniuok. Būkime atidūs kelyje.